1990-ųjų. Šventas Kalėdas Lietuva, kaip ir visas krikščioniškas pasaulis, pasitiko beveik taikoje. Melsdamas už santarvę visose katalikų, stačiatikių ir musulmonų namuose, Lietuva tikėjusi Dievo, pasaulio tautų ir valstybių pagalbos bei užtarimo ir savo nedidelių demokratinės Lietuvos namų laisvei, nepriklausomybei ir taikai. Deja, praeis keletas savaičių po šventųjų Kalėdų ir Sovietų sąjunga de facto pripažins atkurtą nepriklausomą Lietuvos Respubliką, Europos valstybę. Baisus tai bus pripažinimas. Jis su Lietuva pasielgs taip, kaip elgėsi per paskutiniuosius 50 metų su kitomis Europos valstybėmis. Su Baltijos Respublikomis 40-aisiais, su Vengrija 56-aisiais, Čekoslovakija 68-aisiais. Per taikės 90-ųjų Kalėdas mes dar nežinojome, kad Lietuva priešinsis, ilgas dienas ir naktis budės prie sargybos laužų, apmąstydama neilgą savo valstybės kelią, vingiuojantį greta diktatūrai tiesiamo didžiosios kaimynės valstybės vieškeliu. Kuriuo momentu jūs įtarėt apie diktatūros realią grėsmę arba buvimą, arba bent jau tokią situaciją, kokia jinai šiandien susiklostė Sąjungoje ir Lietuva jos centre? Jeigu ne anksčiau, tai po Tbilisio žudynių tikrai. Ir ypatingai, kai kalbant apie tas žudynės Tarybų sąjungos deputatų pirmajame suvažiavime, kalbėjo kariškiai, nepaprastai įžūliai, politiškai, pasakyčiau, siaubingai, apie moralinius aspektus kalbėti jau netenka ir didelė dalis deputatų plojo. Ir aš kalbėjau apie Lietuvos, apie Baltijos kraštų teisės, ką mes giname, ko mes reikalaujame. Ir aš atsimenu, kad aš kalbėjau apie gresiantį perversmą, kruviną diktatūrą. Lietuva stovi kaip sargybinis, kuris, manau, neturi teisės pasitraukti. Ne tik dėl to, kad mūsų žmonės mus įpareigojo tam, kaip tam tikrą Lietuvos vadovybę, bet pati Lietuva taip jaučia. Ta parodė žmonių veiksmai mirties akivaizdoje. Daug kas stebisi. Iš kur ta dvasia tokia tvirta, tokia nesuabejoja. Lietuvos Respublikos aukščiausiosios tarybos akto apie Lietuvos nepriklausomos valstybės atstatymą. Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba, reikšdama tautos valią, nutarė ir iškilmingai skelbė, kad yra atstatomas 1940 metais svetimos jėgos panaikintas Lietuvos valstybės suverenių galių vykdymas ir nuo šiol Lietuva vėl yra nepriklausoma valstybė.
Kovo 11 aktai sudarė ne tik nepriklausomybės atstatymo paskelbimą, bet ir teisinį pagrindimą ir įtvirtinimą. Pasirinkome labai tiesų, aiškų, atvirą kelią pareikšti mūsų tautos teisę ir būtent ją vėl padaryti aktualią, pripažįstamą. Aš Bronius Kuzmickas. Aš Kazimieras Modeka. Aš Česlovas Stankevičius. Aš Liudvikas Sabutis. Aš Aloyzas Sakalas. Aš Romas Gudaitis. Aš Aš Libertas Čebutas. Aš Gediminas Šerkšnis. Aš Virgilijus Čepaitis. Aš Reimantas Astrauskas. Aš Zigmas Vaisula. Aš Emanuelis Zingeris. Aš Kazimieras Antanavičius. Aš Eimantas Krakauskas. Aš Vytautas Landsbergis, jums liudijant prisiekiu būti ištikimas Lietuvos Respublikai. Prisiekiu būti ištikimas Lietuvos Respublikai. Prisiekiu gerbti ir vykdyti jos įstatymus. Prisiekiu gerbti ir vykdyti jos įstatymus. Saugoti jos žemių vientisumą. Saugoti jos žemių vientisumą. Prisiekiu visomis išgalėmis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę. Prisiekiu visomis išgalėmis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę. Stiprinti Lietuvos nepriklausomybę. Sąžiningai tarnauti tėvynei, Sąžiningai tarnauti tėvynei, demokratijai, Lietuvos žmonių geroviai. Lietuvos žmonių gerovei. Tepadeda man Dievas. Baltarusija savo vietą. Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba
paskelbusi nepriklausomos Lietuvos valstybės tęstinumą ir sugrįžimą į laisvųjų pasaulio šalių šeimą, tikisi jų broliško solidarumo ir paramos. Iš Lietuvos Respublikos aukščiausiosios tarybos kovo 11-osios kreipimosi į pasaulio tautas. Yra lemiamas momentas istorijos, moderniosios. Pasirodyt, kiekvienas turi pasirodyti, ko jis vertas ir kokiose vertybės. Tiek žmogus, tiek tauta ir valstybė. Ir labai lengva užimti gėdingą poziciją. Leisti tironijai. Daryti savo tvarką. Matyt, toks spaudimas vis dėlto yra tam tikras. Ir Beikeris apie tai kalbės. Ir Ševardnadzė užtikrins, kad jie nedarys nieko grubiai. Skliaustelėse smaugs tyliai. Ir tas bus leidžiama. O gal ir padarys vietiniam rankom, tariamai vietiniam rankom, ką nors. O Maskva nusiplaus rankelės. Jeigu Beikeris pasakytų, kad jokių vietinių nėra, viską jūs patys darot ir nieko neapgausit, tai būtų gerai, bet jis to turbūt nepasakys. Gerbiamas Tarybų Sąjungos prezidentė, Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba tikisi jūsų geros valios ir išmintingų sprendimų. Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos aktas dėl Lietuvos nepriklausomos valstybės atstatymo priimtas 20 metų kovo 11 dieną ir tapo tautos valios išraiška. Kito pasirinkimo neturime. Priimtų aktų atšaukimas reikštų nepriklausomybės atsižadėjimą, žmonių tikėjusių ir kovojusių už Lietuvos laisvę paniekinimą, naują tautos dvasios lošinimą. Mūsų pusėje istorinė ir juridinė tiesa, paprasta žmogiška teisybė ir nepalaužiamas laisvės siekis. Jūs turite platesnį pasirinkimą, nes jūsų pusėje jėga. Mes siūlome ir tikimės dialogo. Šitas tekstas yra toks, atsiprašau, kad kadangi aš to salę nesakiau, toks, kad tas žibalas, kurie čia degino važiuodami aplinkui mus, paveikė mus. Suprantate? Nes mes Apie mūsų nepaveikė tas žibalas. Šitas, sakysim, aš paklausyk, kaip aš įsivaizduoju, šitas toksai diplomatiškesnis tonas, tai adresuojamas ne Gorbačiovui. Taip, būtent, pasauliui, apie tą pasaulį, nes prieš mūsų varoma propaganda, kad mes tokie laukiniai, užsispyrę, nieko nenorim girdėti ir nemokam kalbėti su žmonėmis. Tai, kas buvo gerai sąjūdžio pradžioj, žodžiu, ir visais sąjūdžio etapais, visiškai netinka dabar. Visiškai netinka dabar. Todėl, kad žinok, mes turim įsisavinti kažkokį diplomatijos pradžiamokslį. O diplomatijos pradžiamokslis tai jo labai yra elementarus. Jame visada yra kažkokia tai įvairiausios tokios dviprasmybės. Ir jeigu mūsų tonas bus kategoriškas, mes neteisim nei jokias konsultacijas, nei jokias derybas. Jie ateina prie stalo ir sako, mes norim pakalbėti Tarybų Sąjungos konstitucijos aspektų. Mes jiems teškiam į ausį ir mes nekalbam šito aspektų. Kodėl? Nu, tai pasakykit, kaip jums atrodo tas. Nu, kodėl mes negalime paklausyti? Toks pat dialogas kaip tarp mūsų. Tas pasikeičia tuo, kad tada mes kalbam apie išstojimą iš Tarybų Sąjungos ir savo teisę. Tai jie kalba apie išstojimą, o mes tada jiems pasakom, žinote, mūsų pažiūra yra visai kitokia. Mes aš išklausom. Ar neateinam prie darybų stalo? Inicijuojam darybas ar ne? Padiskutuojam trumpai. Ir jeigu mes norim suorganizuoti dar vieną bangą, mes turim jiem duoti galimybę sakyti, jie pasiruošę dėryboms, jie siūlo dėrybas, tai sovietai su jais nesidera, o pažlegina tankais, padaro tą, na. Tarptautinėme kontekste, ypatingai matant, kaip evoliucionavo Tarybų Sąjunga iki to ir po to, Lietuvos pasirinkimas ir tolesnė kova buvo labai svarbus veiksnys. Taip kaip ir ankstesnis Lietuvos atgimimas įtakojo daug ką ne tik į rytus nuo Lietuvos, bet ir į vakarus, ir į pietus. Taip ir kovo 11 ir tolesnė Lietuvos kova buvo ir tebėra reikšminga daugeliu šalių.
į rytus yra pavyzdys, ką mums nuolat sako ir mus remia ir ragina nepasitraukti iš mūsų kelio, nes ir kitiems yra lengviau, kada mes laikome savo užimtą poziciją ir ją tvirtiname. Tam tikrą vakarietišką politinę stagnaciją Lietuva irgi sudrebino. Politika buvo priversta prisiminti, jog yra ir tam tikri sąžinės, moralės momentai, kurie vis tiek yra gyvi, jei ne politikų, tai tautų sąmonėje. Ir politikai negali su jais nesiskaityti. Pasaulio tautas, vyriausybės ir geros valios žmonės. Nuo kovo 11 dienos teisėtai ir taikiai gyvoja nepriklausoma Lietuvos Respublika. Deja, šiomis dienomis vis labiau aiškėja, kad prieš Lietuvos Respubliką ir jos piliečius kita valstybė rengiasi pavartoti prievartą. Šios grėsmės akivaizdoje su viltimi kreipiamės į pasaulio tautas, valstybių vyriausybės, visus geros valios žmonės ir prašome savo protestais užkirsti kelią galimam smurto panaudojimui prieš pasaulio valstybių bendrijos narę, Lietuvą ir jos taikius piliečius. Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba. Tūkstantis 1990 vasarą griuvo Berlyno siena. Į gabalus sutrupėjo, pavirto į dulkes kažkas daugiau nei akmenys. Vokietija, Europa, o gal ir visas pasaulis galėjo pamanyti tąkart išgirdęs paskutinį Antrojo pasaulinio karo aidą. Praeis pusmetis ir 91 sausio nuaidės dar viena salvė. Kruvina. Čia Lietuvoje, į kurią 1939 buvo nukreipta pirmoji Antro pasaulinio ugnis, Ribbentropo-Molotovo paktas. Taigi susijungus Vokietijoms Antrasis pasaulinis grįžo į pradžią, į Baltijos valstybės. Čia jam galbūt bus lemta vieną dieną ir baigtis. O kol kas 1990-aisiais Antrasis pasaulinis Lietuvoje
tik ėjo į pabaigą. Atgaila šviesa. Stovėkit amžiais čia, tvirti kaip saulė stovi, šaukiu aš jūsų protėvių dvasia. Šaukiu aš tautą, žemės pėdoj gyvą ir vidurėlio rytmečio maldon. Ir žydinčią, kaip žydinčių Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba pareiškė, kad TSR sąjunga stengiasi sukurti Lietuvos Respublikoje dirbtinę įtampą. Į Lietuvos Respubliką permetami nauji TSRS ginkluotojų pajėgų daliniai. Jie demonstruoja atidengtą ginklą ir savivalę, nes nė vienas tų veiksmų nėra sutartas su Lietuvos Respublikos vyriausybė. Užfiksuoti žmonių ir turto grobimo atvejai, kaip TSRS kariškių savivalės Lietuvoje rezultatas. Vietiniai gyventojai raginami nepaklusti Lietuvos Respublikos įstatymams. Через радиостанцию «Голос Америки» режиссер Йонас Юрашас утверждает, что в Литве не прекращается наглая дерзкая оккупация. Norėtumėm jūsų paklausti, kaip jūs įsivaizduojat savo artimiausią ateitį? Nach den Gesprächen gestern in Moskau. Po pokalbį, pavyzdžiui, delegacijos, vakarykštės delegacijos Maskvoje. Kokia galėtų būti ateities perspektyva? Eine doppelte perspektyva. Dviguba perspektyva, todėl kad viename lygyje ar vienais santykių kanalais atrodo, kad yra pagerėjimų ir noro pereiti į dialogą. Als ob einen Wunsch zu einem Dialog gibt. O kita santykių linija gibt es eine andere Linie der Beziehungen, die sich erstreckt auf dem Basis der Gewalt, kariuomenės naudojimas, in der Verwendung der Armee, net iki to, kad mes kiekvieną dieną klausiam savęs, ar televizija jau užėmė, dass wir einander jetzt jeden Tag fragen, ob Rundfunk und Fernsehen noch besetzt sind oder Vietiniai gyventojai raginami nepaklusti Lietuvos Respublikos įstatymams. Atsiunčiami nežinomi pareigūnai iš TSRS su aiškiai nenurodomomis užduotimis. Tokie TSRS veiksmai gali būti kvalifikuojami kaip 1940 metų agresijos prieš Lietuvą tąsa. Ir Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba reiškia dėl to protestą ir apgailestavimą. Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba prašo valstybių, Helsinkio pasitarimo baigiamojo akto signatarių, parlamentus ir vyriausybės dėti pastangas, kad agresyvūs veiksmai prieš Lietuvos Respubliką būtų nutraukti. Mes toli gražu nesame tobuli, kaip tauta, kaip visuomenė, kaip valstybė, net ir tose galimybėse, kurias mums apriboja, o vis dėlto jas turime. Bet mes tobulėjame ir mes turim pagrindinį dalyką. Nepatogu galbūt kažkaip tai kalbėti už Lietuvą ir lyg tai girti Lietuvą. Bet aš manau, kad mes galim pasidžiaugti,
kad per 50 metų žeminimo, melavimo, skriaudos, dvasinio prievartavimo Lietuva išsaugojo branduolį. Tas branduolys yra sveikas, žaizdotas, skausmingas, bet sveikas ir tos žaizdos gyja. Jos greit gyja, kaip greit žmonės atsikratė baimės, kaip greit jie pajuto solidarumo ir vieningumo vertę, kai stovi kartu vardan pačių didžiausių vertybių. Ekonominė blokada įgyja visuotinį pobūdį, nes ne tik nafta, dujos, bet ir kitos strateginės medžiagos nustotos tiekti Lietuvai, kliūdama normaliai funkcionuoti transportui, nepaduodami vagonai, kliūdama Lietuvos automašinoms pasipildyti benzinu už Lietuvos ribų Tarybų Sąjungos Respublikose. Pirmiausia, mums kartu su aukščiausia taryba labai svarbu apsibrėžti veiksmus toliau orientuotus į sąjungos aukščiausią lygį, tai yra skatinant neatidėliotinas derybas ir kaip tai padaryti, įjungiant dar kartą ir mūsų pozicijos pasitikrinimą kompromisų ir kitų tokių strateginių dalykų prasme. Dovanokit, aš pasiūlysiu formulę. Dovanokit, aš pasiūlysiu formulę. Siekdama realizuoti gegužės 16 dienos pareiškime išdėstytą pasiryžimą derybomis siekti išspręsti kompleksą klausimų, Lietuvos aukščiausia taryba nutarė. Siekdama derybomis su Tarybų Sąjunga išspręsti kompleksą klausimų susijusius su atstatytos nepriklausomos Lietuvos valstybės įtvirtinimu, Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba nutarė. Pirma,
pristabdyti oficialių tarpvalstybinių dėrybų laikotarpį Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos 90 metų kovo 11 dienos aktų realizavimo veiksmus ir tolimesnius sprendimus, kurių vykdymas susijęs su interesais abiejų pusių apibrėžtais kaip dėrybų objektas. Šis nutarimas įsigalioja prasidėjus tarpvalstybinės Lietuvos Respublikos ir PSRS dėryboms ir veikia abiejų pusių nustatytam dėrybų laikotarpiui. Gerai. Dar yra vienas momentas, aš pasakysiu, kad pavadinime dabar yra kieno dėrybos. Lietuvos Respublikos ir PSRS sąjungos. Toliau to nėra. Toliau yra tik tai, kas siekia dėrybų. Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba, o ne Lietuvos Respublika. Ja, tada aš siūlyčiau pakeisti vietoj oficialių dėti tarp valstybinių dėrybų. Nu tai taip. Tada būtinai reikia keisti. Toliau mes net negalėtume įvardyti savo dokumento, kuris nekėlė niekam abejonių jau vakar aukščiausiai tarybos svarstant. Patikėti, pavadinimas yra rizika suvadinti reikalą. Rizika. Ne dėl to, kad ar ilgai kalbėsim ar mažai kalbėsim, bet aiškumas lieka. Ne, aš pasisakau už aiškumą ir turinyje, ir pavadinime. Žinoma, jeigu mes nutarsim daugumą, kad nereikia, tai nereikia. Aš pasisakau už prasmingumą ir veiksmingumą dokumentų. Bet vienam žmogui patikėti negalima, kad tai yra ir bus prasminga. Mes visi turim suvokti, tai tada sutarsim. Jeigu jūs bent kiek tikite mano nuojautą apčiuopiamą, tai aš labai prašau. Gali daryti kaip norit, bet aš labai prašau. Neįterpinėti dalykų, kurie sukelia naujų minčių ir naujų motyvų. Pirmininkė, jeigu tas mums nieko neduoda. Pirmininkė, aš tik vieną pasakysiu dalyką. Mes turim suvokti, galiausiai tada ginti savo poziciją. Kaip man asmeniškai labai smagu, kad jūs taip ginat, bet aš irgi noriu perprasti, būtent kas lypi. Parlamentui nebuvo pasakyta. Čia mūsų, taip sakant, šitame rate taip pat mes nežinom. Aš suprantu, bet aš negaliu aklai tikėti. Tada netikėti, tada jūs manęs Todėl aš galiu tik padėti, tada aš galiu padėti. Aš jums galiu tikėti ir padėti, daugiau nieko. Kokią prasmę tai priduoda? Jau beveik praėjęs dokumentas. Kokią prasmę priduoda dabar įkišimas naujų dalykų? Galime mes, aišku, apsvarstyti dėl laiško skelbimo tikslingumo. Mes dabar kalbam labai rimtų dalykų, ar skelbti laišką. Palaukit, tai leiskit kalbėti. Yra dabar 2 laiškai. Ir galim padaryti, reiškia, vienas laiškas vienu parašu vienam asmeniui, kitas laiškas kitų parašų kitam. Reiškia, ministrė pirmininkė, ministrui pirmininkui. Čia neblogas yra, o kaip tik tai šitie dalykai. Labai svarbus yra tie 3 punktai. Tai rengia Kurtulis. Ar Kurtulis? Nu, čia labai svarbus tie 3 punktai. Stiprumas ar silpnumas yra santykinis dalykas, ypatingai, kai kalbam apie dvi puses. Lietuva yra maža, bet ne tokia silpna, kokia maža. O Tarybų sąjunga yra labai didelė, bet ne tokia stipri, kokia didelė. Bet to, kas yra šiandien Tarybų sąjunga? Ar jos centras, kuris gerokai silpsta, akivaizdžiai silpsta, ar tos respublikos, kurias iki šiol jis valdė, tame tarpe pati Rusija, siekianti tapti суверенной valstybė. Какие чувства можно обнародовать норвежской публике по этому поводу? По-английски, если хотите. We hope that our independence, also as the independence of the Latvia and Estonia, would be the last steps of the Second World War. So you hope for the same good fate as Germany? Of course, of course.
mes svarstome vėl tokį klausimą kaip priešinimasis. Ir jis naujai iškyla prieš mus tiesioginio karinio smurto grasinimo akivaizdoje. Mes elgsimės kaip okupantai, sakė visai neseniai, lapkričio 10 dieną, draugas Masliukovas. Prieš kelias dienas panašų elgesį žadėjo ir draugas Jazovas. O kaip mes elgsimės? Šiandien tas klausimas yra iškilęs Lietuvai, jos žmonėms. Ar tada, jeigu būtis ir egzistencinis pasirinkimas iškils nenumaldomai, ar yra tik tai vienas kelias, tas, kurį pasirinko Kalanta ir Žemaitis, susidegindami atidavę savo gyvybės už Lietuvą. Kaip iš viso žinoma, ar priešintis ir kaip priešintis prievartai, ypač jeigu ateis diena X. Nesipriešinti ar priešintis, ne ar taip, ir jei taip, tai ar visaip. Rusijos stačiatikių bažnyčia pirmą kartą per 70 metų oficialiai kartu su visa Rusija šventė Kristaus gimimo šventę. Nežinia už ką meldėsi visos Rusijos patriarchas, ką tik pasirašęs už autoritarinio režimo įvedimą šalyje. Bet Lietuvos stačiatikių hierarchai ir bažnyčia kartu su Lietuvos katalikais meldė Dievą taikos, o Gorbačiovą, komunistus ir armiją prašė susilaikyti nuo prievartos Lietuvai. O komunistinio perversmo laikrodis jau skaičiavo valandas iki dienos X. Sausio 4-ąją premjerės Kazimieros Prunskienės vyriausybė netikėtai kelis kartus padidino maisto produktų kainas, nors dar gruodžio 29-ąją aukščiausioji taryba, atsižvelgdama į esamą politinę, ekonominę ir socialinę padėtį, nustatė, kad neparengus ir nepriėmus gyventojų realių nuostolių kompensavimo sistemos, kainų reforma yra negalima. Norom ar nenorom, istorija išspręs šią bylą. Šis pirmosios postkomunistinės vyriausybės, vadovaujamos ekonomikos daktarės Kazimieros Prunskienės žingsnis tapo signalu komunistinių, prosovietinių ir proimperinių jėgų maištui prieš nepriklausomą Lietuvos Respubliką ir jos aukščiausiąją tarybą. Sausio 8. 10 valandą prasideda iš anksto gerai organizuotas rūmų šturmas. Smogiamoji manifestantų grupė veržėsi į rūmus. Dešimtą valandą 23 minutės aukščiausioji taryba nutarė sustabdyti Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimus dėl maisto prekių produktų mažmeninių kainų padidinimo. Vytautas Landsbergis per radiją kviečia Lietuvos žmonės skubėti prie šturmuojamos aukščiausiosios tarybos, paremti savo valdžios, nes kitaip turėsi svetimą. Внимание! 10 valandą 30 minučių prie parlamento rūmų plūstelėjo tūkstančiai Vilniečių, suvokusi provokacijos pavojų ir mastą, savimi užstoja parlamentą nuo provokatorių. Į susirinkusius kreipėsi aukščiausios tarybos pirmininkas. Я призываю вас доверять
гласности стремится к ней. Я призываю вас к согласию граждан, и мы придем к этому согласию. Ačiū Jums, žmonės, kurie mus palaikote, ir aš noriu Jūs pakviesti įsidėmėti vieną mintį. Įsidėmėkite vieną mintį. Nesantaika yra mūsų priešas. Neturėkite pykčio tiems žmonėms, kuriuos suklaidino. Ieškokime santarvės. Ačiū Jums. Vidurdienį gatvėse pasirodo šarvuočiai. Nepavykus perversmo savųjų rankomis variantui, pradedamas antrasis karinio spaudimo ir išdavystės etapas. Šie žmonės – Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos specialus dalinys. Paskutinę dieną tarnauja Lietuvos Respublikai. Rytoj jie ją išduos. Kartu su sovietinė armija atgręš ginklą prieš Lietuvą. Ne jie pirmieji. Ir turbūt ne paskutinieji. 17:50 iš Maskvos pasimačiusi su Sovietų Sąjungos prezidentu grįžta premjerė Kazimiera Prunskienė. 19:33. Gerbiami deputatai, aš turiu konstatuoti, kad mūsų požiūriai konceptualiai išsiskiria. Aš turiu minty ūkinę ekonominę politiką. Pirmą kartą mūsų požiūriai esminiai išsiskyrė pernai, gal gegužės birželio mėnesį, kai buvo formuojama dėrybų su Tarybų Sąjunga politika. Mes tuomet išvengėm krizės, bet dabar ta krizė realiai subrendo. Aš pareiškiu apie savo atsistatydinimą. Tai reiškia taip pat, kad visa vyriausybė in corpore irgi atsistatydina. Tačiau ir vyriausybės krizė neparklupdė Lietuvos. Jau sausio 10-ąją naujas premjeras formuoja antrąją vyriausybę. Sausio 11-oji. Sovietų armija Lietuvos Respublikos sostinėje Vilniuje skelbia manevrus. Valandą 45 minutės kariuomenė įsiveržia į spaudos rūmus, kitus administracinius pastatus ir juos užima. Yra sužeistų. Mėly Lietuvos žmonės, vėl atėjo Lietuvai nerimastingos ir galbūt lemtingos dienos ir naktys. Džiaugiamės, kad jūs esate kartu su mumis. Jūsų buvimas čia yra geriausias atsakymas į TSRS prezidento ultimatumą. Buvome, esame ir būsime kartu. Vytautas Landsbergis. Mes neturim garantijų. Mes galime tik tai būti pasiryžę priešintis moraliai, nepaklusnumu, nebendradarbiavimu. Sunku įsivaizduoti, kad visai nieko nedarantį žmogų ir tai šaudytų.
Bet kito kelio mes neturim. Kitas kelias yra kapituliacija. Yra vergijos pasirašymas savo rankomis, ko iš mūsų reikalauja. Aš jau pasakiau, kad parlamento pastatas turi savo apsaugą, kuri, aš neabejoju, atliks savo pareigą. Mes daugiau tikimės iš pasaulio valstybių, kurios negali mums atsiųsti jokios fizinės pagalbos, bet kurios gali suteikti politinę pagalbą ir politinę apsaugą. Aš dėl to esu kreipęsis į demokratinių valstybių vadovus ir vyriausybės. Mano kreipimasi yra tokie žodžiai. Your determined actions would be capable of preventing the danger of new aggression. One among these would be the initiation of diplomatic relations with the legally elected leadership of the Republic of Lithuania, especially if your country hasn't recognized the executed annexation of Lithuania of 1940 and supported its acts of the re-establishment of independence on March 11, 1990. Why do you not at least issue such a statement? Sausio 13. 1:23. Vilnius. Lietuvos radijas ir televizija. Sovietinė armija pradeda atvirą karinę agresiją prieš Lietuvos Respubliką. Комитета государственного спасения Литвы, сообщаю вам, что вся власть в республике перешла в руки нашего комитета. Это власть простых людей труда, рабочих, крестьян. Lipa kareiviai su šautuvais, su ginklais ir eina į mūsų pastatą. Alio. Aš jau eteryje, atakuoja. Girdisi šaudimai iš visų pusių. Jie įlindo į radijo tašką. Žiūrovai, pati paskutinioji informacija. Lietuvos radijas jau užimtas. O televizija, kaip matote, dar mes dirbame, nors po visur vaikšto kariškiai, aš tiesa jų nemačiau, bet sėdime užsidarę studijose, užsiblokavę ir daugiau nieko jums negalime pasakyti. Mes, žinoma, jums parodysime. Allen Regierungen der ganzen Welt. Achtung, Achtung! Es spricht der letzte freie Rundfunk aus Kaunas. Uwaga, uwaga! Tu mówi ostatnia wolna radiostacja litewska. Prosimy o pomoc. Na Litwie, jak już podawaliśmy, są ranni i zabici.
Health Security Department addresses to all goodwill organizations all over the world. We are in great need of all kinds of medicaments, bandages, surgical gloves, analgesics, and other Sausio 13. Sekmadienio rytas. Mes, dar nepriklausoma Lietuvos Respublika. Dar esame, dar gyvi. Tiesa, jau ne visi, bet kartu. Aukštyn širdis. Dėkokime Viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. tuos praėjusius nepriklausomos Lietuvos Respublikos metus mes pasakėme ir išgirdome daug žodžių. Aneksija,
Laisvė, blokada, moratoriumas, vienybė, išdavystė, sąžinė. Paskutinysis mūsų žodis buvo vieningas taip – demokratiniai, nepriklausomai Lietuvos Respublikai. Žodžių metas baigėsi. Rytai jį baigė ultimatumu ir tankais, mes valstybės būtinąją gintimi. Na, o vakarai, Europa, pasaulis, apgynė Persų įlanką nuo naujojo totalitarizmo, jie ir mums stovintiems akis į akį su senuoju, tebėra mūsų laisvės, atspara ir viltis.